Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. I had a dream the other night of how we only get one life. Woke me up right after two. Stay away and sitting to you. I saw I wouldn't lose my mind. And I had a week that came from hell. And yes, I know that you can tell. You like the nets above the ledge. When I go flying off the edge, you go flying off as well. And if we only die once, I wanna die with you. You got something I need. In this world full of people, just one kid and me. And if we only die once, yeah, I wanna die with you. Hey! Yeah. You got something I need. In this world full of people, just one kid. I drank too much. Call it your temporary crush. With broken bones I try to say, honey, don't you be afraid. Cause we got the message, we got the yes, hey. And if we only die once, yeah, I wanna die, hey, with you. You got something I need. Just one giving me, and if we only die once, yeah, yeah, I wanna die with you, yeah, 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 yeah. You know, well, you got something I need. In this world full of people, just one killing me, and if we only die once, I wanna die with you. I wanna live with you. Kaip jums atrodo, ką jie ten tarėsi? Rolandai. Jiems sunku apsispręst, manau. O kodėl? Galėtų jūs išsirinkti ir viskas, ką čia spręst? Justinai. Tu čia? Su mumis? Kelinti dabar metai, pasakyk man. Pažiūrėsim, ar mokytojų sprendimas padės tau atgaut kalbos dovaną, ar ne? Vat labai įdomu. Donatai, ką jūs manot apie tai, kas čia ką tik vyko? Jūs žiūrėjotės, kaip sakyt, lygus priešininkai tarpusavį jūs buvot. Tik tais, kad Rolandas beveik visą kūrinį pražiūrėjo į savo pusę, beveik nereaguojant į savo partnerį, o Justinas labai daug blaškėsi savo žvilgsniu ir nekoordinuotais judesiais. Aš iš to sprendžiu, kad tikriausiai jūs labai jaudinotės ir pergyvenot. Vadinasi, tada kol kas, vadinasi, dar reikia ties tam tikrais dalykais padirbėti, bet man pasirodė, jog žiūrint į ateitį ir pagal galimybės beigiojančius judesius ir žvilgsnį, tikriausiai Justiną aš būčiau pasirinkęs. Ačiū, Katažina, ką jūs manot? Aš pirmiausia norėčiau pagirti choreografiją. Buvo įdomu į jūs žiūrėti. Ir dar įdomiau, aišku, klausytis. Ir žinokite, jeigu tektų rinktis, na, būtų labai sunku apsispręsti, nes kaip ir Donatas jau minėjo, lyg ir buvo duetas, lyg ir buvo dvikova, bet jūs kiekvienas savo kažkaip. Kad aš žinau, jūs už patirtį ar už jaunystę, iš principo? Žinokite, iš principo kažkaip taip gal už tai, kad mes kažkaip neturėjom dar Lietuvos balse, man atrodo, tokių vyresnių, stabilesnių vyrų. Tai jūs už Rolandą? Taip. Laibūnė, Merūnai. Jūs dabar trys atrodot kaip iš Geltonų plytų kelio filmo, ar pasako, žinai, tokia yra. Ir aš tave labai. K-
kaip geležinis metkirtis ir šiaudinė kaliausė. Buvo tokia kaliausė choreografija. Kaliausė tai aš. Ne, o tu esi Doroti. Aš jau per sena, Merūnai. Na jo, jo. Tai žinai, mano tiesiog tokia piktoji fėja gingiema ten buvo. Tokia. Laisvai, pagal prigimti. Žinot, galbūt jeigu jauti, kad tau reikia judėti, tai gal tada reikėtų judėti. Bet jeigu jauti, kad ne tavo širdžiai yra judėti, tiesiog reikia dainuot, stovėti ir išjausti tą, ko darai, ar kažkaip kovoti vien emociją ar savo charizmą, kad ir kokią turi žmonės, ar jaučia, ar ne. Tai turbūt ir su yra pagrindų pagrindas. Jūsų atveju, nu, tikrai buvo labai įdomu stebėti, nes buvot ir pasimetę ir nežinot, ką darot, nežinot, kodėl darot. Bet manau, čia laikui bėgant vis tiek Arūnas yra profesionalas, jisai pasakys, kiek jums reikia judėti vėliau, mažiau ar daugiau. Jo, ar išvis... Arūnas yra labai plačiai žinomas choreografas šiaip jau. Ne, jisai labai vizualiai moka ir žino, kaip reikia visą sustatyti ir kaip, kiek to užtenka. Šiuo atveju, aišku, patirtis didelė, bet aš už perspektyvą, už Justiną. Ačiū. Na, dabar susikaupkit. Gerbiami vyrai, ir su patirtim, ir su mažiau jos, nes kalbės Arūnas Valinskas. Aš pakomentuosiu, o kaip ir įprasta vyrų gyvenime, dažniausia svarbiausia verdiktą pasakys moteris. Tai visų pirma, jūs girdėjote tai, ką mes sakėme per repeticiją, dėl judėjimo scenoje, tai tai, ką darė Rolandas, jam šiek tiek trūko, tai, ką darė Justinas, buvo net per daug vietomis, net nelabai į temą. Dėl dainavimo galiu pasakyti, kad abiem iki, ne tai tobulo, bet iki puikaus arba gero dainavimo dar šį vakarą abiems buvo kur aukti, bet abudu stengiatės, bet kelią tęs tik vienas, kuris, na, kadangi, kaip sakiau, mūsų poros verdiktą šių vaikinų ir vyrų gyvenime pasakys Inga. Išsigandę abu buvote vyrukai, šiek tiek mus nuvylėte, abu, be išimties. Bet mes turime rinktis ir aš irgi renkuosi pagal tam tikrus kriterijus, pagal tą, kur labiau daugiau matau perspektyvos. Todėl šioje kovoje nugalėjo Justinas. Gavai kalbos dovaną. Ačiū. Mes tai atsisveikinam, pasimatysim kitame Lietuvos balso etape. Bet netgi šie publikos plojimai, Justinai, yra avansas. Taip, kad džiaugtis dar anksti. Marš dirbti. Rolandai, dabar mes turėsim kelias kankinančias sekundės, iki kol sužinosim, ar kuris nors iš kitų trijų mokytojų voks jūs ar ne. Trys. Du. Aš labai atsiprašau. Gyvenimas yra gyvenimas. Išlydėkim Rolandą. Rolandai, ačiū labai. Ačiū labai už drąsą. Ačiū labai. Tikiuosi, ir šitas stovėjimas, manau, buvo patirtis, ar ne? Sėkmės didelės.